Labas vakaras, mėly bičiuliai, sveiki, prisijungę prie BCF LKL transliacijos, jūsų dėmesio centre Pasvalys. Watsas, geras perdavimas po krepšiu ir čia Tomas Lekūnas. Bet Emanueliui Omogbo nepavyksta pelnyti taškų. Domarkas iš toli, 3 taškai. Penkuoja iš sudėtingos situacijos, netaikliai. O, koks gražus. Paslėptas Egidijaus Dims ilgai, nesiskiria su kamuliu. Jogėla vagia kamulį, gražus perdavimas į priekį ir Mindaugas Sušinskas. Tolimas šūvis. Jogėla paleidžia į priekį Sušinską. Voverly Austinas su komandinėmis pastangomis nusiima kamulį. Petrilevičius. Na, gal ir šiek tiek padirbėjo kairę ranką. Ir Petrilevičius didina Dzūkijos atotrukį iki 8. Petrukonis sulaukia gero perdavimo iš Sirutavičius, numeta Watsui, geras kelias krepčio link ir Justinas Watsas galingai grūda kamuolį iš viršaus. Dimša vėl liko prieš Sirutavičių, Domarkas 3 taškai. Domarkas dabar jau jis lekia į priekį ir 2 lengvi taškai. Gražus perdavimas Lenso Česterio. Braunas gražiai atiduoda kamuolį Petrilevičiui ir dėjimu iš viršaus užbaigia kelnį ir šokinėjimai Alytaus Dzūkijos krepšininkai. Jų finišas kaip ir startas šiandien sėkmingesni, bet tai... Watsas lipa į medį, bet labai nori perdavimo, kol kas jo nesulaukia. Jomantas iš toli, 3 taškai, Artūras Jomantas. Braunas praslysta pro džeterį ir vėl lengvi taškai iš pakvalytaus. Dzūkijos veteranai dabar suteikia papildomą progą savo komandai. Danisevičius per rankas. Braunas ir įveikia Karolio Petrukonio gynybą. Šulskis jau reikia mesti nuo lentos. Pasvaliečiai patiria jau ketvirtąjį pralaimėjimą šį sezoną.